Taigi, žaidime klasinio aklumų grįsta individualistinė prieiga prie galimybės laimėti, mažai kuo skiriasi nuo nuodien už lango vykstančios estafetės. Egalitarizmas čia iškyla kaip gražus ir tuščias žodis, idealistiškai nekreipiantis dėmesio į ekonominio statuso, lytinės tapatybės, etninės kilmės ar kitas, lygybę hierarchizuojančias socialinės dimensijas. Kaip asmenims, gyvenantiems skurde ir neturintiems sąlygų įgyti kokybišką išsilavinimą, aukštyn kilti, nuopelnais, varomos visuomenės liftu. Sveiki, jūs klausote gpb.lt tekstų. Šį ir kitus įrašus rasite visose populiariausiose tinklalaidžių platformose, na ir aišku, gpb.lt. Išgirsite Augusto Pinkevičiaus tekstą Squid Game – nevaikiškas žaidimas pagal neoliberalias taisyklės. Skaitau aš, Modesta. Triukšmingi Netflix – revoliucijos varpai. Pagaliau kapitalizmas priėjo liepto galo, kurio priežastis – šviežiai iškeptas multimilijardinės platformos Netflix produktas. Šių metų rugsėjo 27 dieną žiūrovus pasiekusi režisieriaus Kwon Dong-jung drama Kalmaro žaidimas Squid Game, vaizduojanti dėl finansinės desperacijos į mirtinus vaikiškus žaidimus įsitraukusius žmonės, greitai sumušė visus žiūrėjimo rekordus ir tapo populiariausiu serialu visame pasaulyje. Iki šiandien visi išnyrantys straipsniai savai paaiškino šio globalaus fenomeno pripažinimo priežastis ir padarinius. O Britanijoje įsikūrė socialistinės krypties dienraštis net tvirtai pabrėžė, jog vienas dalykas yra aiškus – klasinė sąmonė auga. Susidaro įspūdis, jog Kalmaro žaidimas tikrai savyje turi kažką substancialaus ir neįkandamo, ko nerasime kituose panašaus žandro darbuose kaip Karališko mūšio Battle Royale romano ekranizacijoje, Bado žaidynių Hunger Games trilogijoje ar 2019 metais geriausio filmo apdovanojimo susilaukusiame Parazite. Natūralu, kad visas šis šurmulys verčia kilstelti antakį ir sarkastiškai paklausti, ar tikrai Netflix pagalba, darbuotojų klasinė sąmonė pasiekė apogėjų ir visi drauge žengsime iš šviesų rytojų? Pagrindinė Kalmaro žaidimo siužeto prielaida yra paprasta. 456 žmonės, spaudžiami skolų, vargo ir skurdo, sutinka dalyvauti vaikiškuose žaidimuose, kurių piniginį prizą sudaro viliojantys 45,6 milijardai Korėjos vonų. Tai būtų 33 milijonai eurų. Nesunku pastebėti, kad piniginis prizas ir žaidėjų skaičius nėra atsitiktiniai kintamieji. Tuo mes įsitikiname jų pirmojoje serijoje. Iš pažiūros nekalti ir nostalgiškai vaikystę menantys žaidimai greitai pakeičia savo spalvas, kai paaiškėjo, jog pralaimėjimas reiškia mirtį, kuri papildo bendro aukso puodo vertę. Taip paprastai ir tiesmukiškai yra patiekiamas dar vienas niekur nematytas ir neragautas antikapitalistinis furšetas, kurį sudaro hiperindividualizmas, gyvybės suprekinimas, paranoidinė konkurencija, lisifech, chaosas ir kiti standartiniai motyvai. Laisvos valios miražas. Vis dėlto, Kalmaro žaidimas savo ruštu pateikė keletą labiau niuansuotų momentų, pabrėžiančių blausiau popkultūroje išartikuliuotas kapitalizmo ydas. Su viena įdomesnė scena susidurėme antrojoje serijoje, iliustruojančioje laisvo pasirinkimo iliuziją kapitalistinio diktato sąlygomis. Žaidėjai išsigandę kruvinos ir brutalios vaikiškų žaidimų realybės, desperatiškai bando ištrūkti iš šios pragaro skylės ir pasinaudoja patie žaidimo suteikta demokratinio balsavimo galimybę. Žinoma, neapsieita be kliūčių. Žaidimą kruojantys rožiniai kareiviai stengiasi sukompromituoti balsavimo procesą ir pratesti sadistinę pramogą. Jie konvertuoja pirmojo žaidimo 255 pralaimėjusių žmonių gyvybės pagal kursą viena gyvybė lygų 100 milijonų Korėjos vonų. Ir papildydami pagrindinį aukso puodą siekia sugundyti žaidėjus balsuoti prieš pasitraukimą į žaidimo. Visgi dideliai nuostabai, nepaisant finansinių manipuliacijų sukeltų dvejonių, vos vieno balso persvara visi žaidėjai grįžta į įprastą kasdienybę. Tačiau gyvenimas anapus žaidimo sienos mažai ko gali paguosti. Žaidėjų sugrįžimas atgal į varginantį finansinių problemų verpetą leidžia permastyti griežtą žaidimo ir realybės skirtį. Tai gan taikliai iliustruoja dviejų veikėjų biografijos, parodančios, kokių paskatų verčiami žmonės sutinka grįžti atgal į mirtiną žaidimą. Kartu su šeima į Pietų Korėją dirbti atvykęs pakistanietis Ali Abdulas susiduria su jau keletą mėnesių algos nemokančių viršininku, taip pat skleisdamas eilinį nekvalifikuotos užsieniečių darbo jėgos išnaudojimo faktą. O pagrindinį veikėją Sangi Han už žaidimo ribų užklumpa netikėta motinos diabeto diagnozė ir neįkandamos gydymo sąskaitos, kurios dar labiau pagilina finansinės žaizdas. Apskritai,
Lyginant kasdienybę su žaidimu, pastarajame rizikingas flirtas su mirtimi suteikia daugiau vilčių išgyventi oriai, nes čia žmonės bent jau turi realią, o netariamą galimybę išeiti pilnomis kišenėmis. Taigi nublukus riboms tarp žaidimo ir realybės beveik visi žaidėjai savanoriškai grįžta atgal į vietą, iš kurios dar taip neseniai per plauką paspruko. Meritokratijos mitologija. Kaip minėta anksčiau, seriale figūruoja nuolat medijose išnyrančios ir štampuojamos, tačiau dėl to nemažiau aktualios įprastos antikapitalistinės kartoties. Kaip ir pridera distopiniai socialiniai dramai, nuorodų į neoliberalios ideologijos politiką apstu, tačiau viena iš jų atlieka ypač pagirtiną darbą išskirtinai apnuoginant meritokratijos mitą. Penktajame epizode Sąžiningas pasaulis – A Fair World žaidimo vedėjas rėžia kalbą apie lygybę. Pasak jo, žaidime visi yra lygūs, nes taisyklės yra paprastos ir lengvai suprantamos, o kiekvienam dalyviui yra sutikiamos vienodos sąlygos laimėti. Šioje kalboje aptinkama paralelė su neoliberalios meritokratijos iliuzija yra kaip niekada aiški. Viešoje erdvėje neretai nuskambanti idėja, jog socialinis mobilumas priklauso vien tik nuo individo nuopelnų ir nepaiso jokių užimamų klasinių pozicijų, funkcionuoja kaip patogus kapitalizmo vidinius prieštaravimus užglaistantis ir paslempintis mechanizmas. Žaidime pasklidus žiniai, jog būsima rungtis reikalaus jėgos ir ištvermės, komandų sudarimo procese visų dėmesys nukrypo į gerais fiziniais parametrais pasižyminčius vyrus. Atitinkamai tiek moterys, tiek senyvo amžiaus žmonės atrodė nesuderinami su žaidimo lūkesčiais ir į komandas pateko tik iš bėdos. Taigi žaidime klasinio aklumu grįsta individualistinė prieiga prie galimybės laimėti, mažai kuo skiriasi nuo nūdien už lango vykstančios estafetės. Egalitarizmas čia iškyla kaip gražus ir tušė žodis, idealistiškai nekreipiantis dėmesio į ekonominio statuso, lytinės tapatybės, etninės kilmės ar kitas, lygybę hierarchizuojančias socialinės dimensijas. Kaip asmenims gyvenantiems skurde ir neturintiems sąlygų įgyti kokybišką išsilavinimą, aukštyn kilti nuopelnais varomos visuomenės liftu? Atsakymas paprastas. Münchauseniškai ištraukti save už plaukų iš skurdo pelkės, kai kitiems žmonėms net neteko jo sušlepti. Taip Kalmaro žaidimas puikiai demaskuoja neoliberalios meritokratijos šydą, po kuriuo slepiasi struktūrai gyvybiškai svarbi nelygybė ir sistemišką atskirtį tarp grupių palaikantys stimuliatoriai. Skardų slojimai iš dešinės. Žinoma, kaip būdinga beveik visiems kultūros produktams, netruko ir komiškų serialo interpretacijų iš dešiniojo politinio flango. Kai kurie išvelgė sąsajas su mitologizuoto komunizmo šmėkla, atseit priversti nelygybę vilki vienodus rūbus ir minta tuo pačiu maistu. Individualumas įgauna skaitinę išraišką, o nepaklusnumas esamams status quo susilaukia kulkos į galvą. Tokio pabudžio interpretacijos, atrajojančios orvelišką, citatos pradžia visi yra lygus, bet kai kurie yra lygesni už kitus, citatos pabaiga, brėžia sąsajas tarp dramos siužeto ir konkrečių istorinių figūrų, nes visat butaforinė lygybė neva primena Staliną ar kažką panašaus. Netgi Šiaurės Korėjos portalas išvelgė savo patogią perspektyvą. Serialas vaizduoja žvėrišką kapitalistinę Pietų Korėjos realybę, kurioje siautėja ekstremaliai išlikimo konkurencija ir žmogiškumo stoka. Platus interpretacinės erdvės horizontas visada išliks įdomus ir šypsana keltis reiškinys popkultūroje, o išimties Kalmaro žaidimas šiai tradicijai laimiai netaiko. Sužvėrėjęs beveidis kapitalizmas. Galiausiai 7 serijoje mus pasitinka žaidimą finansuojantys bei turtais aptekę VIP-ai, aplink kuriuos sukasi visas projektas. Pasirodo, jog šis mėgavimasis disparatiškų žaidėjų siekių išgyventi ir laimėti yra šimtinai turtingiesiems sukurta ir prieinama pramoga gyvuojantį jau 14 metų. Šilkiniais rūbais apsirėdė, auksinėmis gliterio kaukiamis pasidabinę ir minkštai ant sofučių įsitaisę turčiai su pasitenkinimu gyvai stebi ir tarpusavyje komentuoja mirtiną žaidėjų nesėkmes. Įdomu tai, jog viešoje erdvėje sklando gausios pašaipos VIP-ų vaidybos atžvilgiu. Neva jų dialogas yra per daug lėkštas, apatiškas, blankus ir bejausmis. Tačiau galima ginčytis, jog VIP-ų portretas funkcionuoja kaip itin veiksminga metafora vaizduojanti beveidį kapitalizmą. Bet koks bandymas personifikuoti ar jį asmeninti kapitalizmą priveda prie neveliavimo ir bereikalingo estetizavimo, todėl iš pažiūros nevykę aktoriniai sprendimai paradoksaliai prisideda prie visaverčio metaforos išpildymo. Juk durti pirštų į abstrakčią ir klampę, viską apriepiančią sąrangą yra sunku. Todėl VIP-ų anonimiškumas ir humanizmo stoka ganėtinai solidžiai atspindi sunkiai reprezentuojamą kapitalizmo būdą. Amoralus kapitalizmas ir prarasto geismo beieškant. Kita vertus, yra ir antroji medalio pusė. Nepaisant pirminio metaforos įspūdžio, jos pagalba kapitalizmas suredukuojamas į ganėtinai primityvų ir klišinį scenarijų. Socioekonominės kapitalizmo savybės seriale
susiveda į turtingųjų sadistinių poreikių tenkinimą vargingųjų sąskaitą. Paskutinėje serijoje žaidimo kūrėjas net prisipažino, jog varomoji jėga buvo elementariausias nuobodulys, privertęs griebtis žaidimo iniciatyvos. Pasak jo samprotavimų, pinigų perteklius leidęs įgyvendinti absoliučiai visas sielos užgaidas, galiausiai nebeįžiebė net menkiausios emocinės kibirkšties. Neveltui antrojo serijos epizode šmėkštelėjo prancūzų psichoanalitiko Žako Lakano veikalas apie geismo teoriją. Nenuostabu, juk psichoanalitinė prieiga kinui nėra svetima. Suspenduodama estetinį filmo poveikį, ji leidžia permastyti naratyvą per pasąmonės, traumos, represijos ir kitus pamatinius konceptus. Bet kokiu atveju, akivaizdi nuoroda į Lakaną skatina apibendrintai pristatyti geismą ir jo padėtį seriale. Lakano psichoanalizėje geismas yra neatsiejamas nuo stokos ir tuo skiriasi nuo elementariausio poreikio. Jeigu poreikį aptinkamas stygius gali būti trumpam patenkinamas per tam tikrą objektą, pavyzdžiui maistą, tai geismą laiduojanti stoka neapsiriboja įprasto materialumo, kūniškumo ir baigtinumo poreikiu. Lakanas daug dėmesio skyrė gryno geismo aptarimui, todėl į analizės lauką įvedė objekto A terminą. Žyminti specifinį geismui būdingą nepriteklių. Objektas A yra apibrėžimų ir reprezentacijų vengiantis niekas, kuris tampa kažkuo tegysme. Čia susidurėme su prieštaringo objekto A prigimtimi. Objektas A yra abstraktyris stygių inicijuojantį geismo egzistavimo sąlygą, kuri konkretumą įgauna pačiame geisme, veikdama kaip galutinai stoka užpildyti trukdantį kliūtis. Geismas reikalauja objekto A sukuriamo pasipriešinimo, nes jo įsteigiama dialektinė įtampa akcentuoja stokos vaidmenį. Kuo sudėtingiau yra pasiekti geidžiamą objektą, tuo intensyvesnis darosi pats geismas. Tačiau seriale turtingųjų vipų atžvilgių mes susidurėme su atvirkštiniu variantu. Kliūčių nebuvimas eliminuoja paties geismo galimybę. Pinigais aptekę turčiai nesusiduria su jokiomis tokio iliustruojančiomis kliūtimis, o beribė prieiga prie bet ko ir bet kada neleidžia objektui A tapti kažkuo. Todėl jis lieka niekuo ir negali žymėti stokos. Taigi fundamentaliai žaidimo filosofija yra pastatyta ant sadistinės vipų perteklinio malonumo, nesunkiai galinčio sutapti su skausmu pamatu, kurie iškyla kaip desperatiškas siekis restartuoti ir reabilituoti paties geismo geismą, nunykusi dėl pasipriešinimo, negalinčio egzistuoti dėl turčių rankose sukoncentruotos absoliučios ekonominės galios stokos. Žaidimas viso labo yra vipų stokos stoka reprezentuojantis simptomas. Apmaudu, jog komplikuota kapitalizmo ekonominė bazė, socialiniai santykiai ir kiti parametrai yra aiškinami per primityvų turtingųjų norą pažaisti su žmonių gyvybėmis. Jų produktyviau būtų toliau tęsti vipų geismų psichoanalizę, negu kritikuoti kapitalizmą remiantis metaforiškų jų portretų. Einant pastaruoju keliu, atsiveria galimybė nužingsniuoti oksimoroniškais moralaus kapitalizmo klystkeliais. Jeigu seriale kapitalistai yra patikiami kaip žmogiškumą praradę ir kitų žmonių nelaimėmis mintantys žvėris, tai šiuo atveju nesunkiai galima įsivaizduoti priešingą variantą. Moralus kapitalizmas save pristato subtiliomis ir apropriuotomis socialinio teisingumo be materialaus pagrindo formomis. Įvairios socialinį jautrumą imituojančios kampanijos, paranoiška politkorektiškumo saviplaka, dirbtinis solidarumas su marginalizuotomis bendruomenėmis ir visi kiti neoliberalūs piarai tik toliau gilina komercijos kišenes. Taigi iškyla rizika nuslinkti į gerai parduodamą ir pavojingai su komercializuota tapatybės politika flirtuojančią, žmogiškų veidų prisidengiančią kapitalizmo viziją, kurią jaunatviškų veršlumų ir antipreneriška dvasia atsiduodinti Laisvės partija dar taip neseniai bruko savoje rinkiminėje estetikoje. Seriale vaizduojami bjaurūs ir atgrasūs vipai kaip tik ir iškyla kaip geras antipavyzdys, iš kurio įkvėpimo semtis gali reformistinis kapitalizmas parazituojančiai prisiderinantis prie aplinkos sąlygų. Galbūt jei pralaimėjimas nebūtų mirtinas, žaidėjai geriau maitintųsi ir rengtųsi, o žaidimui vadovautų moteris, viskas kapitalizmui būtų gerai. Dėja, paties žaidimo statusas nėra pajudinamas, tačiau priimamas kaip tam tikra nepakeičiama duotybė, su kuria reikia tvarkytis, jai lankstytis ir kitaip taikstytis. Jokia žaidimo reforma neįspręs struktūrinių ydų ir nepaneigs pamatinio fakto, jog žmonės yra verčiami įžaisti. Ir vėl kapitalistinis realizmas. Nepaisant prieštaringų jausmų, Kalmaro žaidimas nuteikia pozityviai, nesėkmingai išvengia kapitalistinio realizmo etiketės. Nenuostabu, jog šiais metais į lietuvių kalbą išverstas britų filosofo Marko Fisherio veikalas Kapitalistinis realizmas intuityviai siejasi su nudilusiomis kultūros kritikos strėlėmis, kurių masinis šaudimas neišvengiamai jas atbukino. Pasak Fisherio, kapitalizmo sąlygomis kuriami kultūros produktai
vaizduojantis distopinius ateities scenarijus, okupuoja bet kokią alternatyvę viziją esamam visuomenės surėdimui. Tai priveda prie gerai žinomo lozungo – lengviau yra įsivaizduoti pasaulio, o ne kapitalizmo pabaigą. Paprastai tariant, antikapitalistinė kultūra nėra nei subversyvi, nei radikali, tačiau funkcionuoja kaip integrali ir sterilizuota kapitalizmo dalis, dažnai uždaro rato būdu palaikinti paties kapitalizmo gyvybingumą. Pavyzdžiui, 2008 metų mokslinės fantastikos filmas Wall-E – Šiukšlių princo istorija, vaizduojantis nuo šiukšlių perteklius ir korporacinio gudumo nukentėjusią, gyventi netinkamą žemę, gražiai dera su ekologija prisidengančiu, sąmoningą vartojimą skatinančiu žaliuoju kapitalizmu, kurio produkcija, žinoma, neretai papildomai pakrato kišenes. Iš pažiūros universalus ir lankstus Fišerio pasiūlytas konceptas leidžia išvengti atsakomybės detaliau išartikuliuoti kapitalizmo problemas ir drąsiai viską sušluoti po skambia realizmo sąvoką. Kairuoliškose interneto erdvėse intensyvus intelektualino Fišerio bagažo vartojimas vainikavo atskirą memų nišą. Šį fenomeną ganėtinai taikliai nusako Maikas Watsonas knygoje The Meming of Mark Fisher. Fišerio teorijų, knygų viršelių, vardo ar veido išraiškos neapdairus pavertimas memais yra įrodymas, kad 21 amžiaus kapitalizmas geba groteskiškai iškraipyti net vieną iš tiksliausiai ir aiškiausių savo kritikų. Vis dėlto Kalmaro žaidimas žavi tuo, jog jis nebando įsivaizduoti alternatyvos kritikuojimai sistemai, tačiau patikė ją visų savo šiandieniniu gražumu. Ši distopija neįveda į ateitį nurodančios laiko dimensijos, todėl grūsti ją į kapitalistinio realizmo rėmus yra neadekvatu. Drama viso labo vaizduoja dabartį, o neįsivaizduojama ateitį. Kalmaro žaidimas neokupuoja galimos ateities koordinačių, todėl nepažaboja politinės vaizduotės ir leidžia apmastyti kitokius scenarijus. Žinoma, galima skustis dėl seriale dominuojančios perdėm deskriptyvios kapitalizmo analizės, stokojančios konkrečių sprendimų. Nepaisant to, vienas pagirtinas žingsnis yra atliktas. Žaidimas negražbyliauja ir nepataikauja dėmesį nukreipdamas į tolimą ir šiandienai neaktualią ateitį, tačiau nerimastingai primena, jog mes jau gyvename tokiame pasaulyje. Blausi šviesa tunelio gale? Nenuostabu, kad Kalmaro žaidimo įkvėptos revoliucijos už lango nematyti, o šnekos apie klasinės sąmonės augimą viso labo yra dar vienas anachronizmas, gimęs iš vulgarios teorijos ir popkultūros sintezės. Nors serialas pateikia lengvai virškinamą ir aiškią neoliberalaus kapitalizmo kritiką, keliose vietose galima suabejoti transliuojimo žinutės efektyvumo. Savaime suprantama, Netflix platforma nesuteiks erdvės radikaliai subversyviam turiniui ir nepjaus šakos, ant kurios sėdi, juolab dabar ir taip turi ką veikti skaičiuodama 900 milijonų JAV dolerių siekiančią serialo sugeneruotą vertę. Vis dėlto Kalmaro žaidimas nusipelno pagirų už tai, jog nereiškia pretenzijos kvertis į politinius ateities audinius ir nuolankiai apšviečia nūdieną kamuojančias problemas. Kukli ir taikli dabarties diagnozė leidžia išvengti įkyrios kapitalistinio realizmo potekstės ir suteikia peno iš naujo įvertinti nuskurdusios antikapitalistinės medijos padėtį. Galbūt negatyvus liguistų ir nuobodžių distopinių vizijų suspensavimas nukryps kūrybinę inerciją kapitalizmo pabaigos įsivaizdavimo link. Jūs girdėjote Augusto Pinkevičiaus tekstą Squid Game – nevaikiškas žaidimas pagal neoliberalias taisyklės. Šį ir kitus įrašus rasite visose populiariausiose tinklalaidžių platformose ir gpb.lt. Mus galite paremti per platformą Patreon ir PayPal.